Sveiki, aš esu Živilė, Eurokos naujienų apžvalgininkė. Šiandienos apžvalgoje noriu Jums pristatyti Gosh Nine Shades akių šešėlių paletę ir trumpai Jums papasakoti, kaip pasidaryti su ją tris skirtingus makiažus – dieninį, vakarinį ir vieną šiek tiek ekstravagantišką ir ryškesnį. Taip pat aptarsiu priemonės, kurių man dar prireikė pasidaryti šiems makiažams. Pradėkime nuo dieninio, su kuriuo dabar ir esu, ir jį pasidaryti yra tikrai labai paprasta. Primenu, kad aš nesu profesionali visažistė, bet to makiažų, kuriuos dabar pamatysite, aš nesu bandžiusi padaryti anksčiau, tiesiog darau jas spontaniškai, kad galėčiau kartu su jumis pamatyti, kaip man patinka dirbti su priemonėmis, kaip jos tepasi, ar paprastai jas naudoti, ir pasistengsiu šiek tiek pakomentuoti tai, ką pastebėjau. Pirmasis makiažas – dieninis. Veidą jau esu padengusi makiažo pagrindu bei pasireiškinusi antakius, tad akių makiažo pradėsiu nuo šešėlių pagrindo. Jo reikia nedidelio kiekio, užtenka maždaug tiek, kad padengčiau visą akies voką. Tepu ne tik judančią voko dalį, bet visą akį iki pat antakio, tai yra ten, kur tepsiu ir šešėlius. Makiažo pagrindas padės jiems ilgiau išsilaikyti bei būti ryškesniems. Patį darau su kita akimi. Šešėlių pagrindas dengiasi lengvai, yra malonios konsistencijos, bei turi nestiprų malonų kvapą. Pereikime prie šešėlių paletės. Padengiu visą akies voką šviesiai pilku atspalviu. Kaip matote, jis beveik nesiskiria nuo mano natūralios kūno spalvos. Antroji spalva šviesiausiai iš paletėje esančių violetinių. Jie dengiu pusę akies voko. Trečioji spalva vidutinio tamsumo violetinė. Ir ją naudoju pačiam akies krašteliui paryškinti. Taip pat šią spalvą pabrėžiu apatinę akies voką. Retušuoju visus šešėlius švariu teptuku. Paskutinis etapas – blakstienų padengimas tušu. Renkuosi savo mėgstamą Maybelline Lash Sensational. Šiam dieniniam makiažui pasirinkau švelniai rausvą Prestige lūpdažį. Lūpdažis dengiasi tolygiai, yra kreminės tekstūros. Negaliu pasakyti, kad spalva yra itin intensyvi, tačiau manau, kad būtent tokios ir norisi neutraliam dieniniam makiažui. Antrasis – vakarinis makiažas. Jį taip pat pradedu nuo akių šešėlių pagrindo. Visą akies voką vėl padengiu šviesiausių pilkų atspalvių. Tuomet renkuosi tamsiausią paletėje esantį rudą atspalvių ir juo paryškinu natūralų akies voko linkį. Ryškias linijas retušuoju švariu teptuku. Kartoju tuos pačius žingsnelius tol, kol pasiekiu norimą spalvos intensyvumą. Metas akims suteikti dar daugiau ryškumo. Žinau, jog nėra gerai įtempti akies voką, tačiau tai yra vienintelis būdas, kaip man pavyksta pasidaryti tvarkingą gelinį pravedimą. O kaip gelinį akių pravedimą darote jūs? Pasidalinkite savo patirtimi komentaruose. Pora sluoksnių blakstienų tušo ir galime pereiti prie lūpų.
Šis Gabriela Salvete lūpdažis dengiasi labai lengvai, yra tikrai ryškus ir pigmentuotas ir pakanka vieno potipo tam, kad lūpos taptų raudonos. Tačiau jeigu norite, kad jos tokios išliktų visą vakarą, taip pat jeigu norite išgauti gražesnę jų formą, siūlau kartu su šiuo lūpdažiu naudoti ir lūpų pieštuką. Taigi trečiasis ir ryškiausias įvaizdis, jį kaip visada pradedame nuo akių šešėlių pagrindo. Visą voką dengiu šviesiausių violetinių atspalvių. Iki pusės akies voko tapau vidutinio tamsumo violetinę. Galiausiai tamsiausia violetinė paryškinu natūralų voko linkį ir akies kamputį. Spalvas retušuoju švariu teptuku. Tamsiausia violetinė paryškinu apatinę akies voką. Tam, kad spalvų perimas būtų gražesnis, renkuosi šį oranžinį atspalvį ir su juo sulieju visas kitas spalvas. Pabaigai blakstienų tušas ir galėsime pereiti prie ryškiausio šio makiažo akcento matinių lūpų. Kaip matote, spalva yra labai ryški. Aš manau, kad su šiais lūpų dažais net nebūtina naudoti pieštuką, todėl kad konsistencija yra sausoka, kadangi lūpų dažai yra matiniai ir jais galima nubrėžti tikrai labai aišku kontūrą, kuris neturėtų išbėgti už kraštelių. Pirmasis lūpdažis, su kuriuo dabar ir esu, yra iš Prestige ir jis atrodo štai taip. Tai yra atspalvis CLL18. Pakuotė man tikrai labai patinka, paprastas baltas dizainas, patogu tai, kad spalva matosi apačioje, todėl lūpdažį lengva rasti savo kosmetinėje. Tik man su juo nutiko šiokia tokia bėda. Aš jį įsimečiau savo rankinę ir matyt palikau kažkur ant saulės, nes jis ėmė ir šiek tiek aptirko. Tai priminimas visoms, nepalikit lūpdažio ant saulės. O pats produktas man tikrai patiko. Jo spalva, kaip matote, yra rausva su šiek tiek violetiniu atspalviu. Man tai atrodo geras pasirinkimas, kai nebesinori tų nusibodusių neutralių spalvų ir norisi šiek tiek įnešti kažko ryškesnio į savo dieninį makiažą. Lūpdažio laikymas laikas taip pat yra gan neblogas, kažkur apie 2-3 valandas, tada spalvą vėl reikia atnaujinti. Kas man labiausiai patiko yra tai, kad jis tikrai nesausina lūpų, tepasi lengvai ir net nereikia lūpų pieštuko, nes kontūrą galima štai taip tiesiog šiek tiek išsklaidyti ir sukuria tikrai labai gražų efektą. Kitas lūpdažis – Gabriela Salvete, štai tokioje veidrodinėje pakuotėje, tai yra numeris 4 Rosso Divino. Labai ryškus raudonas lūpdažis vakarui. Aš padariau šiokią tokią klaidą pasirinkdama šį atspalvį, nes jis man neįtin tiko ir mano dantys atrodė geltonesni negu yra iš tikrųjų. Todėl jeigu turite galimybę rinkdamas raudoną lūpdažį, parduotuvėje jį išmėginkite prieš įsigydamas ir pažiūrėkite, ar jis jums tikrai tinka. Tačiau, kalbant apie pačią formulę, ji man labai patiko, lūpdažis dengiasi labai lengvai, yra pakankamai maitinantis ir lūpų nedžiovina. Tačiau aš patarčiau su juo naudoti lūpų pieštuką, tam, kad jis nepasklistų iš lūpų kontūro. Šis spalva man laikėsi apie 1-2 valandas, bet kadangi ji yra labai ryški, aš siūlyčiau naudoti tiek lūpų pieštuką, tiek lūpų dažų pagrindą kartu su jie. Trečias ir labiausiai man patikęs lūpdažis yra iš Prestige. Tai yra 105 numeris pavadinimu Fuksija.
Turiu pripažinti, kad spalva yra tikrai labai ryški, drąsi ir nežinau, ar daug kas ryštus ją išbandyti. Aš ir pati dar galvojau, ar ji man tiks, ar nebus per ryšku, bet kai pabandžiau, supratau, kad rezultatas man tikrai labai patinka. Šis lūpdažis išsilaikė ant mano lūpų 3-4 valandas. Tai tikrai labai geras rezultatas ir nors jis yra matinis, lūpų jis man nedžiavino. Tiesa, šiek tiek linkęs subėgti į raukšleles, bet to galima išvengti prieš tai lūpas nušveitus ir sudrėkinus. Ir aš manau, kad būtent šis atspalvis bus mano mėgstamiausias ir labiausiai naudojamas šią vasarą. Priemonė, kurią naudojau vakarinę makiažą sukurti, yra gelinis akių pravedimas iš Prestige. Pakuotė yra tikrai patogi, su įtaisytų teptuku, kad niekada jo niekur nepamestumėte ir nepaliktumėte. Pats pravedimas atrodo štai taip. Jis yra atsparus vandeniui. Išbandžiau, užsipyliau šiek tiek vandens ant veido ir jis tikrai nenubėgo. Tačiau pakankamai paprastai nusivalęs su akių makiažo valikliu, todėl už tai tikrai dedu pliusą. Pridėtas teptukas man visai patiko, nors įprastai aš naudoju savo teptukus, bet šis pakankamai plonas ir su juo buvo paprasta prieiti prie akies. Bet kalbant apie pačią produkto formulę, aš labiau mėgstu skistesnius gelinius akių pravedimus, o šitas yra tirštokas. Bet jeigu mėgstate tirštesnius pravedimus, jums tikrai turėtų patikti, nes juo dirbti yra paprasta. Ir nežinau, ar tai taps mano mėgstamiausių gelinių akių pravedimų, bet pabandyti už tokią nedidelę kainą tikrai verta, nes rezultatas, kaip matėte, yra neblogas. Priemonė, į kurią dėjau mažiausiai vilčių, mane labiausiai ir nustebino. Tai yra Prestige Prime and Reddish akių šešėlių pagrindas. Jis atrodo štai taip. Ir mano akių vokai yra labai riebus. Anksčiau esu taip pat bandžiusi įvairių šešėlių pagrindų, tačiau niekada nesulaukiu norimo rezultato ir ilgiausiai, kiek ant mano akių yra išlikę nesubėgę šešėliai, tai būdavo 4-5 valandos, o su šiuo šešėliu pagrindu jie išsilaikė 8, nebuvo jokių subėgimų ir raukšlelės, atrodė, lyg būčiau makiažą pasidariusi ką tik. Tai dedu 100 plusų šitai priemonei, juolab, kad jos užtenka labai mažo kiekio. Maždaug štai tiek yra pakankamai padengti visam akių vokui, todėl manau, kad šią 15 ml pakuotę naudosite metus, jeigu neilgiau, o rezultatas tikrai yra puikus, taigi jeigu nebandėte, būtinai išbandykite. Na ir paskutinė priemonė, apie kurią ir sukosti visas šis vaizdo įrašas, tai yra Gosh 9 Shades akių šešėlių paletė. Mano paletė yra numeris 001, čia Enjoy New York, kiek žinau, Gosh turi dar 2, Nine Shades paletės. Aš pasirinkau tą, kuri turi daugiausiai violetinių atspalvių. Kaip matote, jų yra net 3. Taip pat 3 neutralūs atspalviai ir 3 itin blizgus. Mane šiek tiek nuvylė tai, kad šie 3 violetiniai atspalviai yra pakankamai panašus. Ir kaip matėte, man darantis makiažą, ant akies jie atrodo beveik vienodai. Taip pat man neįtin patiko tai, kad šis rudas atspalvis nors ant piršto atrodo labai ryškiai, ant akių jis nėra toks intensyvus ir man paprasčiausiai trūksta vieno itin ryškaus atspalvio šioje paletėje. Pavyzdžiui, jeigu būtų buvusi juoda spalva arba jeigu šis rudas atspalvis būtų ryškesnis, paletė man būtų patikus žymiai labiau, nes su ja būtų galima sukurti daugiau makiažo variantų. Man labiausiai patikusi spalva yra ši oranžinė. Nežinau, ar kamera jums ją parodys. Bet man jį labai patiko todėl, kad su ja labai lengva daryti perėjimus, pavyzdžiui, iš violetinės spalvos į mano natūralią kūno spalvą ir tikrai labai gražiai sulieja spalvas tarpusavyje. Pati paletė yra patogi, tik kas man labai nepatiko, ją labai sunku atidaryti. Aš specialiai pasiruošiau ją ir atsidariau prieš filmuodamą įrašą, nes būčiau užtrukusi geras 2 minutes bandydama ją atidaryti ir kažką ten užkišti. Tai tikrai yra trūkumas, jeigu kažkur skubate. Patys šešėliai tepasi lengvai, retušuojasi taip pat nesudėtingai. Ant akių man išliko, kaip ir sakiau, visą dieną naudojant akių šešėlių pagrindą. Ir tikrai labai kokybiški, lengvai retušuojasi, lengvai tepasi. Tik vienintelis trūkumas yra tas, kad jie pakankamai birus, todėl paranku po ranka turėti tokį teptuką, kad būtų galima nubraukti tas dulkeles. Sakyčiau, kad ši paletė labiausiai yra tinkama toms, kurios nori įnešti kažkokių ryškesnių spalvų į savo dieninį makiažą. Bet nelabai patiks toms, kurios ieško paletės vakarinį makiažą, nes spalvos tiesiog nėra pakankamai ryškios. Tikiuosi, apžvalga jums pasirodė naudinga. Jeigu turite kokių pastebėjimų ar paklausimų, palikite juos komentaruose. Ir iki kito karto.